Aš sakau, mano sprendimas net pušinti buvo paremtas tuom, kad mano komandos draugas šalia buvo bidėjęs ant manęs. Jis mane užflešino, pasakė CT ir jam p*** ant manęs. Aš sakau vieną, aš bandau žaisti kitką. He's doesn't give a shit on mane. Narystės? Tik 2 eurai? Paminėjimas per video? Tik kanalo narių stream chatas? Skirtiniai video kadrai. Tik 2 eurai gali tapti kanalo remėjais. Daugiau turinio kokybiškesnis, tikrai būčiau dėkingas. One CT, one CT. CT, one side, ninja or something. I'll try plant. On says, close. Step. I'm plant. He's not CT. Triple, two bot. He's not CT, mate. Mate. Jis ne CT, jis sako, aš flashinu CT, bičas triple yra. Dude, why did you flash on CT? He was CT, you fucking idiot. He was already triple and you flashed, you like, uselessly, like, you flashed mate, me. You're fucking, you're so stupid. He was CT, but he shot at me. But what? He crossed already, then you useless flashed. Mate, stop fucking complaining and do something instead. Oh my man. Well, we were the two that done something on this round, so don't push on me. But why are you complaining about me then? You fucking idiot. If you didn't flash and we just played together, just that utility did nothing. Mate, you fucking pushed yourself, right? You could have stayed still, not giving him the one by one. Right? It's all on you then. That's actually true. That is true, so stop fucking complaining. Ne, flashas tai useless buvo, bet kad aš neturėjau pushint, aš pripažįstu, kad man pushint tikrai nereikėjo, aš galėjau ir pasilikti. Bet jo flashas, kuris jis sakė, jis CT, aš flashin. Nu ir jisai, o aš tada pikinau. Aš jelį negalėjau šaut, man vos nereikėjo nusisukti. Nes bičas užflashino mane, galima sakyti. Mane taip sutriginos, jis sako, kad aš esu useless, tipo. Nors, tipo, aš paskutinius gal 3 raundus ištempiau. Tas buvo toks gan įpaširdžius, kad tipo, come on. Aš stengiuos. Fireball. Planning safe then. Nice, good job. Whew. Firebox is low. CT. On the palace. Default. Antras raundas iš eilės. Oh my god. Fall back. Kas yra prieinama pirmoje vietoje. Nice. Makės. Nice. Sako Algirdas, bičiukas tiesą pasakė, o aš netiesą pasakiau. Dude, va tu dabar man atsakyk, ponas Algirdai Juškevičiau. Tai, kad jisai flashinu CT, ar reikėjo flashinti CT? Aš pripažinau, kad jisai tiesą pasakė, aš veltojau. Bet, pavyzdžiui, kodėl jisai savo naglumą rodo ir principus. Jam nereikėjo flashinti, nahui tas utility tokiu metu. Tu labiau, kai mes dviese stovim. Kam? CT jau nebuvo nieko, jis prie triple buvo, prie pat mūsų. Geras, anko tas flashas buvo, jūs man paaiškinkit. CT nebebuvo žmogaus. Jis ant triple stovėjo, jisai flashą į CT įmetį į smauką. Ant ko jis ten flashino? Aš vienintelis buvau, kuris flashą gavo. Ten nebuvo gero flasho. Ten nereikėjo to flasho vapšė. Sako, nako an jo numes... O kas sako, aš numetu an jo atsakymimį? Kas sako, aš an jo numetu? Aš lygiai tiek aš pripažįstu, kad nereikėjo man duon vieno eiti po konfliktą. Niekas nenumeta an jo atsakomybę, nereikia apsiverk, blėt, iškart. Tiesiog padarė klaidą, aš pripažinau, kad man nereikėjo pushint, jam reikėjo pripažinti, kad jis nereikėjo smoke, to flasho mes. So, kalta visa komanda, mes po to iš vis aš jam pasakiau, mes tie du žmonės, kurie iš vis šitą situaciją privedėm. Well, we were the two that done something on this round, so don't push on me. Mes du tie, kurie atėjom iki klatšo.
Mes iš vis neturėtume pyktis, mes du geri žaidėjai, abudu. Sako, what is this? Pas mus MG1 buvo pasirodo, įdomiai. Įdomiai. Sako, Gromka, sorry, bazaras, iš naujo pažiūrėjau, tikrai klaidingą info davė. Nu, vat sakau, kas dar beje klysta, iš kur čia mano rage'as, mes dabar prapisom game'ą. Aš jau bibidėjau ant to game'o. Mes prapisom lemiamą raundą, mes nebent lygiasis galėjom ištempti. I don't give a shit jau, žinokit. Man, aš jau geriau pasinersiu į diskusiją, kad vat buvo, vat žmogus dabar sako, atsisuko, sako, nepyk. Jis klaidingą info davė. Taip, nes bičas sakė, kad CT jau buvo triple, buvo arčiau mūsų, jis flashino į CT, kur nieko nebuvo. Ir aš tada sureidžinau ir nubėgau pušinti, ten jau mano klaida buvo, atsiprašau. Bet mane sureidžino tas faktas, kad jis veltui, tipo. Ir aš sakau, pripažink, kad CT nieko nebuvo ir tu veltui flashą metėjai. Jis nenorėjo pripažinti. Dabar čiate prašiau žmogaus pripažinti. Jis irgi nenori pripažinti principai. Kas žiauriausiai, jis buvo įsitikinęs, kad žmogus yra CT. Ir aš jo net negalėjau perkalbėti. Aš sakau, he's not CT. He's not CT. Ir tada aš norėjau sakyti, he's triple, dar kažką bandžiau šaudyti vieną. Ir bet aš vis tiek netikėjo manim. Jis vis tiek, sakau, buvo įsitikinęs. Tai va tame beveik buvo didžiausia problema. Kad tas mano komandos draugas situacijoje, kur buvo 2-1, jisai, sakau, pasistatė kažkokį principą, blėt, kaip žaisti, kaip daryti, ir visiškai nebuvo lankstus situacijai. Aš sakau, mano sprendimas net pušinti buvo paremtas tom, kad mano komandos draugas šalia buvo bibidėjęs ant manęs. Jis, blėt, mane užflešino, pasakė CT ir jam pohoj ant manęs. Tai va tada aš sakau, bibidėjau, einu viens ant vieno, prapisau, prapisom game'ą. Viso GG. Išvada, geriau komunikuokit. Ir nestatykit ragų, tipo. Seniai, aš tau aiškinu, kodėl aš jį pušinau. Aš žemalai tau aiškinu. Aš pušinau jį, nes jis ant manęs bibidėjo. Jeigu jisai būtų manęs klausęs ir mes būtume kartu žaidę, aš būčiau pasilikęs su juo. Bet aš jį pušinau dėl to, kad supratau, kad aš lieku vienas. Komandos draugas nėra mano draugas. Aš dėl to pušinau. Žemalai, aš ne flešą sureikšminau. Aš sureikšminau, kad jisai pozicijos nežinojo. Jis principingai buvo įsikandęs dantim, kad yra CT žmogus. Ir jis flashino jau vėliau, kai nebuvo žmogus CT. Nors aš sakau, he's not CT. Sako, speksas gavo flashą. Jo, tai čia irgi yra prikolas, kur kažkodėl manis nieks neužstoja, kad aš buvau tas, kuris gavo flashą. Jis bent jau, sakau, būtų pripažinęs. Aš flashinau tave, sorry. Tas buvo tikrai silver judesys. Aš suprantu, kad tave užflashint buvo bullshit. Ne, jis net to nepripažino. Jeigu klausėt, iš kur mano tas pyktis, tai daugumoj dėl to mano komandos draugo, kad jis padarė šūdą ir jis... Nihuje, net 1% nepripažino, kad jis padarė šūdą. Jis vis tiek laikėsi, kad jisai buvo kažkodėl, viskas gerai su juo buvo. Tai va, iš ten mano pyktis, tada jūsų čato nesupratingumas, dar dauginom kvadratu, pakeliam šitą situaciją, I'm in A side. One long. One window.